Kaunytė, vicemerė, mėly kolegos, svečiai, gyvų bičiuliai, išties simboliška, kad 10 dienų iki valstybės šimtmečio atkūrimo oficialių minėjimų ir čia 16 valandas atidarome archyvų parodą skirtą šiam prasmingam jubiliejui. Ir išties daug gražių žodžių jau nuskambėjo apie archyvus. Tačiau simboliškai ir tai, kad minint vasario 16-ąją nepriklausomybės aktas, pagrindinis dokumentas, visi turime čia, visiškai šalia, Pilies gatvėje, turime visus kitus reikalingus liudimus čia parodoje, pasakančią mūsų kelią. Kelią kuriant valstybę, puoselėjant valstybę, kelią per 50 sovietinių metų, taip pat nepriklausomybės atkūrimą 90-aisiais metais ir atvedančią mus per įvykių tėkmę iki šių dienų. Išties simboliškai nuo vasario 16-osios nepriklausomybės akto. Nuo kitų dokumentų, svarbiausių valstybės dokumentų, kuriuos mes čia parodoje galime pamatyti. 49 metų vasario 16-osios mūsų partizanų pasirašyta deklaracija ir 90 metų kovo 11-osios aukščiausios tarybos atkuriamo Seimo deklaracija dėl Lietuvos valstybės nepriklausomybės atstatymo. Taip, visi šie dokumentai yra čia, jie atkeliavę iš archyvų ir išties dokumentai ir archyvai ir įprasmina mūsų atmintį, įprasmina mūsų veiksmus ir perduoda juos iš kartos į kartą. Išties galim turbūt ir pasidžiaugti, kad nepaisant visų sunkmečio metų okupacijų, karų ir negandų, tikrai pavyko išsaugoti nemažą dokumentinį paveldą, kad šiandien mes jį galime parodyti. Be svarbiausių valstybės dokumentų išties mes siekiame parodyti, kiek platesnį spektrą įvairių gyvenimo sričių, neapsiribojant tai politiniais dokumentais. Kultūra, mokslas, švietimas, sportas, visa tai yra parodoje. Ir tai yra irgi be abejo labai svarbi mūsų gyvenimo dalis. Dar daugiau, kalbam ne tik apie čia Lietuvoje sudarytus dokumentus. Parodoje matytume ir toliau iš Proklanto keliavusių dokumentų. Išties, kai šnekame apie parodos idėją, pati idėja sukosi apie tai, kad parinkti įvykius ir juos iliustruoti dokumentais. Patikėkite, tai nebuvo lengva užduotis. Manau, kad kolegos, kurie prisidėjo prie parodos ir parodos kuratorė dar mums galės šiek tiek plačiau papasakoti apie pačią viziją, bet atmintis buvo tokia. Turim 100 puslapių, 100 istorijos puslapių, kurie yra šiandien spalvoti. Išties norime, kad archyvai būtų modernus, atviri. Jau gerą dešimtmetį skelbėme šūkį, kad ateikite, atraskite Lietuvos archyvus, apsilankykite pas mus. Tai ši paroda yra ta keliaujanti paroda, kuri startuoja čia Vilniaus rotušėje, toliau ji turėtų aplankyti visus Lietuvos regionus. Ir pradedant nuo Dzūkijos viduje kovo mėnesį, Suvalkija, Žemaitija, Aukštaitija, visus metus ši paroda keliautų. Taip kad tikrai pirma noriu padėkoti mūsų archyvų kolegos, kurie susibūrė į darnią, darbščią iniciatyvinę darbo grupę, parengė šią parodą, na ir toliau kartu su šią parodą keliaus ir edukacinė programa po mokyklas. Moriškai galim išsibrėžti per šios metus aplankyti su edukacinė programa 100 mokyklų. Taip kad tikrai norime, kad žinia apie archyvus keliautų kuo plačiau ir kuo daugiau sulaukti archyvų draugų ir bičiulių apsilankant pas mus. Taip kad ačiū visiems ir iki kitų gražių šimtmečio susimatymų.